Sveiki gyvi, eteryje nauja diena ir naujausia dramatiška tema įvykiai Amerikoje, Kapitolijuje, kurie gali turėti įtakos pasaulio istorijai, galbūt ir mums Lietuvai. Tai skamba pompastiškai, ar iš tikrųjų taip ir yra. Mes netrukus apie tai kalbėsim su Žygimantu Pavilioniu, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininku. Sveiki gyvi. Malonu. Pone Pavilioni, Jungtinių valstijų senatas blokavo pagalbos paketą Ukrainai, Taivanui kartu ir Izraeliui. Baideno kalba, tai laikoma rimtu Baideno pralaimėjimu. Baideno kalba buvo labai atvira. Jis signalizavo, kad yra pasiruošęs nusileisti sienos klausimų. Jis pripažino, kad ta sistema yra sugedusi, kad ji yra tvarkytina, tvarkyti pabėgėlių politiką. Jūs netėmėsi tokių dramatiškų frazių, mėgindamas pasakyti, kas kitas, jeigu ne Amerika. Ir jeigu ne Amerika, kuo tada seks pasaulis ir Amerikos kariams gali tekti kariauti su Putino kariuomenė. Viskas skamba labai dramatiškai, bet neįvyko. Ar dar yra vilties, kaip jūs tai matote? Na, pasaulis yra toks pakibęs ant įvykių slenksčio. Kai kurie lygina vis dažniau tai su kokiais 39-ais. Ir realiai nuo mūsų priklauso, nuo mūsų sprendimų priklauso, kurisai pasuks. Drama Vašingtone, aišku, amerikiečiai garsėja Holivudu. Manau, tai yra vienas iš derybų etapų, nes pažiūrėjus ne tik kalendorių, tiek senatas, tiek atstovų rūmai gali dirbti abudu iki kitos savaitės pabaigos. Tai yra numatyta formaliai. Tai reiškia, derybos tęsis ir ką pasakė senato lyderis, kad jie net galėtų pratesti tą jau visai prieš kalėdinį laiką, jeigu reikėtų surasti susitarimo. Ir aišku, jeigu senatas priims tą sprendimą, pakankama tokia abiejų pusių dauguma, kad ir respublikonai balsuotų, tai bus paskatinimas ir atstovų rūmams tai padaryti. Tai aš vis dar tikiuosi ir tą žinau ir iš savo vadinamųjų broliukų, Baltijos muškietininkų, aš pats turėjau būti Vašingtone šį antradienį, bet balsavau už biudžetą. Mes tą žinom ir iš savo pokalbių atstovų rūmuose ir, pavyzdžiui, su Baltijos grupės pirmininku Baconu, kuris yra labai artimas atstovų rūmų naujajam pirmininkui. Jo manimu, jis buvęs generolas, buvęs karininkas, kad turėtų būti viskas tvarkojai, turėtų iki kalėdų Ameriką apsispręsti. Bet, kaip kai kurie sakė man žvalgybininkai, geri žvalgybininkai Londone, Rusija žino, kad nelaimės Ukrainoje, tai jinai bando laimėti vakarų sostinėse. Tas pats mūšis vyks Briuselėje kitą savaitę. Ateinančią savaitę. Taip. Ir beje, Viktorą Orbaną rodos šį vakarą priims Emanuelis Makronas, bandys perkalbėti jūsų manimo, ar tai įmanoma, tokį artimą Putino bičiulį pertemti į savo pusę ir nuraminti? Na, jeigu tai yra tik pragmatiniai interesai, vengrai nori, kad jiems būtų atšaldyta nemaža pinigų suma susijusi su teisės viršenybės tam tikrais nevykdymais. Matyt, bus derybos iš šiuo klausimu, nes matot, ir Lenkijoje pasikeitė, na, tuoj baigė pasikeisti vadovybę. Ir manoma, kad jeigu jau pasikeitė, tai gal mes jau visi kažkaip sutarsime Europos Sąjungą, kad tos teisės viršenybės mes nepažeidinėjam. Toks spaudimas bus vengram. Gal jie, matydami tą būsimą spaudimą, jie jau dabar, taip sakant, bando savo karinius reikalavimus išstatyti į priekį. Bet aš kažkaip tikiu, kad Orbanas yra pakankamai pragmatiška asmenybė. Jeigu tai yra tik pinigai, tai pinigų Briuselį daug. O ne kompromatas, pavyzdžiui. Be to, kiek aš suprantu, tos derybos bus susijusios ir su tam tikrais interesais Balkanuose. Tai nėra tik tai Vengrija. Aš pats, tiesą pasakius, į Vieną vyksiu vienai dienai pirmadienį, nes tai yra ir Austrija, ir Kroatija, ir kai kurios kitos šalis, kurios, pavyzdžiui, kelia Bosnijos ir Hercegovinos klausimą, kuri nėra taip pažengusi kaip Ukraina ir Moldova mažų mažiausiai, tai pasakius, bet nori to šalis, na, galima taip sakyti, faktiškai suporuoti Ukrainą su Bosnija ir Hercegovina. Tai
bet ar tai bus priimtina kitam šalių blokui, kuris labai norėtų, kad tos derybos tikrai vyktų objektyviai. Na, jeigu tu esi pažengęs, tu integruojasi. Bet tai nėra tik politinis triukas. Ta mes patys sakom, ukrainiečiai, mėlyjei, jūs turėsite reformuotis, nužudyti visus sovietinius virusus jūsų kūne. Tai mes patys nelabai norėtume tų politinių kompromisų daryti. Bet Briuselis yra kompromisų menas, dirbau tiek Vašingtone, tiek Briuselį, tikrai kažkaip tikiu, kad sveikas protas nugalės. Nes matot, jeigu ne, tai iš tikrųjų variantas B yra mums eiti apkasus ir ruoštis tėvinės gynybai. Ir matyt, pirmiausia mums, bent jau iš tos informacijos jūs jos turit daugiau, mes irgi pakankamai apie tai, kokie provokacijų planai galėjo būti svarstomi Kremliuje prieš Ukrainą. Tiesa, ten pirmiausia buvo kalbama apie Baltijos šalis, tarp jų Lietuvą ir Lenkiją, ar ne taip? Ir tie ženklai toj vadinamoj Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijai, atsiminkime, kad būtent toje organizacijoje, kur visai neseniai pasirodė netikėtai Lavrovas, lyg nieko nebūtų įvykę per tuos 2 metus, prieš pat karą ten Putinas aiškiai pasakė, tas pas Lavrovą perdavė žinę, kad šiaip jo interesas, kad NATO atsitrauktų iš Baltijos šalių iki 97 metų linijos. Kaip jis ten formulavo, zabiryti šmutkį ar manatkį, vis Piontkovskis tą grįžta prie tos formuluotės, susirinkit žaislus ir dinkit iš mūsų smėlio dėžės, maždaug taip, jeigu šiurkščiai. Ir jeigu nei Vašingtonas, nei Briuselis tų sprendimų, apie kuriuos tik ką kalbėjom, nepadarys, jeigu prasidėsim, grįšim vėl prie to business as usual, to įprastinio flirto su visais autokratiniais režimais, tai bus grįžta ir prie tų temų, kad mylėjai taip susirinkit žaislus, nes Baltijos šalis yra mūsų įtako zonoj. Tos diskusijos nedingo ir nedings tol, kol tas žudikiškas režimas bus Kremliui. Ir dar turint galvoj, kiek Lietuvoje gausėja Baltarusijos ir Rusijos piliečių. Duok Dieve, kad visi jie arti šventumo, bet tarp jų matyti yra visokių asmenų ir čia irgi yra vienas, apie ką signalizuoja ir valstybės saugumo departamentas. Taip, bet čia aš turiu tikrai atskirą nuomonę, nes matot, kaip pasakė Kubilius, kartais mes ant to posūkio užneša mus visus, nes kartais mes galime tapti tais naudingais idiotais, kurie perduoda ir įgyvenina tai, ko Kremliui reikia. Kremliui labai reikia užsidaryti Baltarusiją savo rankose. Kremliui labai reikia pilnai anihiliuoti pilnai Baltarusiją iš šio žemėlapio. Baltarusių žmonės yra su mumis. Jie nepalaiko karo, gal jie netaip agresyviai gina savo teises, bet tie žmonės, kurie yra Lietuvoje, mes juos priėmėm dėl to, kad mes tikime, kad Baltarusiai nėra rusai. Ir taip žinojame 500 metų, nes jie buvo mūsų rusėnai, o ne moskoliai. Ir tai, kas yra jų širdyse, tai, ką kartais iškreipia KGB ir pavadina litvinizmu, gazdindami mus, kad, va, žinot, dabar ir jau ne tik lenkai, ir baltarusai nori Vilnių atimti, ir, aišku, visų akis susidaro, ir tada lietuviai pasako, kad Lietuva tik lietuviams, tada gal galvutė į smėlį, tada ta stručio politika reikalinga tik tam, kad per tą likusį įsikišusią galvą pervažiuotų rusų tankai. Nes kai mes vieni, kai mes bijom visų, kai mes susipriešinę su lenkais, baltarusais ir Izraeliu, žydų bendruomenėm, kai mes tampame tokiu mažu nacionalistiniu kūneliu, jį sunaikinti yra labai paprasta. Kitą savaitę bus kalbama apie 50 milijardų, būtent toks paketas europinis. Amerikos valstybės departamento atstovas Danielis Saizekas pareiškė, Europa daro tikrai nemažai dėl Ukrainos, bet gali ir turi daryti daugiau. Gal čia yra dar vienas būdų Baideno administracijai spausti Europą, kaip kažkada Trumpas spaudė dėl gynybos lėšų didinimo ir dėl finansavimo pačios NATO. Tai dabar tokiu būdu spausti, kad parodytų saviems, demokratams, respublikonams, štai žiūrėkit, mes turim priversti ir tuos Europoje prisidėti daugiau. Aš manau, čia mes turėtume mažiau badyti pirštais tarp savęs vakaruose, bet tiesiog pažiūrėti, ką Rusija šiuo metu daro. 60% ekonomikos jau dirba karo naudai. Tai yra antro pasaulinio karo lygis.
jie ginkluojasi va taip, o mes dar gyvenam tokiais 39-ais, geriam kavas ir čia po vieną kažkokią granatą pagaminam. Nu gal išskyrus Lenkiją, kuri labai agresyviai. Išskyrus tokius politikus kaip Gabrielius, kuris bando visus pažadinti. Mes ir taip, aišku, jau esam NATO penketukė paginklavimasi, bet atrodo reikėtų dar dvigubėti ir lipti link 4%. Bet pažiūrėkite, vat, siūlau ir šiek tiek reklamuoju, už geros savaitės 18 dieną pas mus Seime vyks Lietuvos Vokietijos forma su visom vokiečių partijom. Kiek girdžiu, ir gynybos ministras atvažiuoja istorinius susitarimus pasirašyti. Vokiečių potencija yra milžiniška. Jie jau dabar yra pas mus pagrindinė karinė jėga, bet jeigu vokiečiai iki tų 2% padidintų savo gynybos biudžetą, jie būtų trečia planetoje karinė jėga pagal savo biudžetą. Tačiau jie didina jį per lietai ir per mažai. Mes norėtume, kad tas jų vadinamasis posūkis, kuris yra įgarsintas to paties Šolco, na, jis vyktų greičiau. Neturime laiko laukti, kol jie po 10 metų atsisuks, taip sakant, veidų į problemas. Bet tai labai užtrunka. Tas pats ministras Borisas Pistoriusas, apie kurį jūs kalbėjot, kuris čia atvažiuos, šiandien jo pareiškimas, tik nepainiokit, Vokietija nėra Ukrainos sąjungininkė. Gink Dieve, nėra sąjungininkė. Tai kas tada? Na, aš pats, kai Briuselį dėrėjausi, mums faktiškai vadovavo dėrybom iš komisijos pusės Vokietis Verhoegenas. Ir mano tų laikų, 99 metų, toks įvaizdis, Vokietija yra toks sunkus tankeris, didžiulis karinis laivas, kuris sunkiai sukasi, bet kai pasisuka, jisai pralaužia visus įmanomus ledus. Tai žiūrėkit, prieš metus, lygiai tam pačiam forume, kurį minėjau, buvęs Vokietijos ambasadorius ginčijo brigadą, sakė, visko čia užtenka, užteks čia jų tų vadavietį, kiek čia tų vokietukų. Dabar atvažiuoja jo gynybos ministras ir mes pasirašysim faktiškai pirmą karinę bazę, taip kaip vokiečiai gražiai pasako, Lietuviai, mes jums duodame tik mažą dalį to, ką dėl mūsų padarė amerikiečiai. Kai rusai buvo okupavę pusę mūsų teritorijos, 300 tūkstančių amerikiečių su visom žmonom ir vaikais mūsų saugojo. Tai mes tiesiog gražiname tą dalį duoklės, kurią tas laisvas pasaulis, įskaitant Amerikos lietuviai, mūsų kongresmenas, iškrito iš Čikagos, Šimkus, Jėzau Marija. Jis sakė, žygi, ašgi žiūrėjau tos rusus iš vokiečių pusės, tai ir mūsų tas lietuviškas kraujas saugojo tos pačius vokiečius. Tai dinamika, kurią Berlynas padarė per metus, yra milžiniška. Ką tai reiškia, aš pats su visų komitetu važiuosiu vasario mėnesį, su visom spalvom, kurios yra komitete, mes turime dirbti su vokiečiais, dirbti su amerikiečiais, nes ką pasakė Latvija, tai tik ką grįžė iš Vašingtono, paskambinė žygį, sako, jie žiauriai vertina mūsų patarimus, nes jie vis tiek laiko mus savo kūnais, jie mus apgynė, tie lietuviai kūrė jų pačių Ameriką, Kosciuška, vienas iš 6 paminklų, kuris prie baltų, jie žino, kad yra, mano Obama sakė, ačiū už tavo generolą, kuris mums laisvę apgynė. Jie laiko mus dalimis savo pasaulio. Tai kai tas savo pasaulis ateina ir pasako, nenusiraminkit, mėlėjai, na, jeigu rusas sutvarkys mus čia visus, taigi Kinija padarys tą patį kažkur ten toliau. Ir kas tada jums? Amerikos nebeliks, jūs jau Afganistaną rinkėjo kise pralaimėjot. Jūs, jeigu pralaimėsite Ukrainą, tai demokratija iš jūsų Vašingtono darbotvarkės dings iš viso. Jūs susidarysite kaip tie patys stručiai, kaip ir čia, vat, tas toks izoliacionizmo politika, tai yra tai, ką rusai labai mėgsta. Jūs visi izoliuokitės ir mes visi jūs sutvarkysim kartu su Kinija. Nereikia jūsų čia sąjungų. Kalbant apie Kiniją, taip galbūt paskutinis klausimas. Pirmą kartą per 4 metus Europos Sąjungos lyderiai susitiko su pirmininku Si ir tą pačią dieną nauja žinia, kad Italija vienintelė iš G7 valstybių, kuri dalyvavo labai prieštaringai vertinamoje ekspansijos įrankių laikomoje juostos ir kelio iniciatyvoje, pareiškė, kad pasitraukė iš tos iniciatyvos ir iškart Pekino užsienio reikalų ministerijos reakcija, pyktis, kaltinimai, kad iniciatyva yra šmeižiama. Tai iš tikrųjų apie tai, apie vizitą ir apie reikšmę to Italijos pasitraukimo. Tai, na, šioks toks pripažinimas statuso to juostos ir kelio iniciatyvos. Apie ką tai? Na, Kinijos komunistai nesiskiria nuo bolševikų Maskvoje. Jie visi nori mus skaldyti ir valdyti.
ką reiškia tas 17+1, iš kurio mes pasitraukėm su Baltijos šalim? Arba ką reiškia juosta, ta, vat, iš kurios Italija? Tai vadinasi, mes pasirenkam tam tikrą grupę šalių, pasimam jas į savo pusę, bet mes neleidžiam, kad jūs turėtumėt bendrą nuomonę. Tai ačiū Dievui, kad ES lyderiai pasakė, gana, mes esame šeima. Jūs nebausite šiandien Lietuvos, rytoj bet kokios kitos šalies jau grasina Estija, jeigu jie, jį pasuks mūsų kelių dėl atstovybės Taivano. Neveltų ES priėmė tos pasipriešinimo prievartos mechanizmui mūsų dėka, kad vat, kitą kartą, kai kokią Lietuvą baustė, gausite lygiai taip pat per snapą nuo mūsų visų. Mes turime kalbėti vienu balsu su šitais, galima sakyti, na, švelniai tariant autokratiniais, o kartais ir kriminaliniais, ir komunistiniais, ir bolševikiniais režimais. Jų tikslas yra nupirkti mums, tiksliau, jų tikslas mūsų privers nusipirkti tą virvę, kaip Leninas sakė, ir pasikart, ir atsiduoti jiems. Na, nesigaus. Kai jūs sakot kriminaliniai, tai čia aš turiu prisiminti, kad pastarosiom dienom daug įdomių mirčių tarp buvusių ir dar turinčių įtaką Kinijos komunistų partijos vadovų. Na, Ksi susižavėjęs Putino politiką, faktas, jis nebuvo toks agresyvus pradžių, kai visi čia buvo pilni romantinių svajonių, bet dabar mato užkariavimais ir naikinimais ir žudimais, yra kartais paprašiau tą valdžią išlaikyti. Na kaip, paprašiau kurį laiką, po to viskas paprastai subyra, iš šipulius ir pasaulis prieš tave susivienyje. Kas ir vyksta dabar, žiūrėkite, Amerikos prekyba su Meksika susilygino su Amerikos prekyba su Kinija. Kinija faktiškai ekonomika eina jau į dugną, nes negauna technologijų. Anksčiau jas vogdavo ir kopijuodavo ir mūsų kvailumo ir naivumo dėka užaugo. Visi minėjom amžinatilsį Kissingerį, na, buvo tam tikras žaidimas, kuris leido komunistams įsitvirtinti ir pašalinti iš jungtinių tautų tikrąją jungtinių tautų kūrėją, tai yra dabartinį Taivaną, tiesiog ėmė ir išėmė 20 milijonų nuo stalo ir komunistams suteikė viską. Tai užsiauginom tam tikrus drakonus, kurie pradeda žudyti. Žudo Izraelį, žudo Ukrainoje, gali pradėti žudyti Taivane, gali pradėti žudyti Korėjoje, nes jeigu matys silpnumą ir jeigu vat, vėl grįžtant į mūsų pradinės temas, jeigu Vašingtonas ir Briuselis neparodys, kad turi raumenų, proto ir strategijos, neapginstų puolamų šalių, tai šiandien jūs neapginate Ukrainos, tai gal rytoj neapginsite ir Baltijos šalių. Ar Taivano, tai įsitvirtins tie konclageriai, kurie tiesiog žudys ramiai ir darys iš to pinigus ir net nepergyvens dėl to. Dėkuoju už pokalbį, Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas, o žiūrovam aš primenu pokalbio pradžią, kai ponas Pavilionis sakė tikintis, kad iki šių kalėdų ir Amerikoje ir Briuselyje turėtų įsispręst klausimas ir tai būtų plus 110 milijardų dolerių Ukrainos mūsų brolių ir sesių kovai. Pažiūrėsim, ar bus teisus tikėdamas ponas Pavilionis. Ačiū už pokalbį. Ačiū. O mes netrukus laidą tęsime.